Sveiki. Balandžio 24 diena. 10:41. Grįžau iš Maišiagalos turgaus. Išleidau balandžius. Lyja. Šiltas lietus. Atsivežiau pašarų. Kukurūzai, miežiai, vištom čia dar. Ką galiu pasakyti? Žiauriai pakilo kainos. Maišas kukurūzų 16, miežių 16. Tai va tokie reikalai. Išvaliau balandinės. Veislinę dar reikia išvalyti. Jaunikliai atskirti, jau 23, štai kokie. O, koks margis yra. Ir žiūri dangų 16 metų mano patinukas. Parodysiu jauniklius. Dar jauniklių bus. Jau skrenda aukštai jau. Aha. Taip, augliuto balandis. Su šabo. Su varpetų krūtiniai. Mėlynukas. Dar nedrasus, tik tai jį šiandien parvežiau. Darysim varžybos. Jauniklių. Tai vat. Na, dar yra jauniklių. Va. Va. Veislinė yra. Kas norit, prašom rašyti. Į messengerį. Ten rasit mane.
galima skambinti štai šiuo numeriu ant automobilio, kur reklama yra. Pozicija tik tai pradeda skleistis, labai reikėjo drėgmės. O ten tupi varnėnas. O čilbė pradžioje filmuko. Jei neklystų, juodasis strazdas. Tai tiek naujienų iš Bogaslaviškio. Gediminas, sveikatos, gėrio ir taikos. Malkų nedamušiau dar kiek. Liko skaldyt pačios linksmiausios.